aš išėjau iš namų, iš ežero 3 gyvenu, išėjau laukti autobusą antrą ir stovėjau važiavo prie perėjimo netoli. Ir važiavo tos mašinos kelias iš tos pusės, jie gražiai sustojo, mandagiai, o iš tos pusės važiavo senukas, staigiai davė smūgį, senutė pavirto be sąmonės. Jo, bet jinai jie per perėjimą. Jinai per perėjimą su lazdykė iškrito raktai, jie per perėjimą jie. O kai atvažiavo viską, tada jau jinai bėgo į ten kraujas, nubėgo viską. Mes gulėk ramiai, gulėk, sakom, nejudėk, tokie vyriškai priėję. Vairuotojai, gal ten statybininkai kokie, nežinau, darbuotojai gal kokie su darbiniais drabužėliais, nu, nežinau. Ką mačiau, buvo po 8.20. Čia ne vienas žmogaus nebuvo, tik aš stovėjau prie stotelės. Kaip kyčia va prie tos mėlynos būdikės stovėjau, va.